tada mūsų tą pirmąją startinę pašnekėsi su labai labai žavia pašnekovė, na, o aš truputėlį trumpai noriu pristatyti, apie ką mes ir kodėl mes čia. Moteris 45+, kaip jį jaučiasi, kuo gyvena, su kokiais iššūkiais susiduria, kas pas ją vyksta galvoje, širdyje ir kūne, kaip jinai su to kovoja. Moteris 45+, tai laikas, kai iš aktyvios, energingos, produktyvios moters mes virstame suaugusiomis paauglėmis. Tai galiu pasakyti ir apie save, kai perkopiau 45 metų ribą. Viską tą išgyvenu pati. Nuotaikų kaita, pablogėjęs miegas, fiziologiniai atsiradę iš kažkur tai negalavimai, nusiskundimai tarsi. Besikeičiantis kūnas ir dėja, liktai kasdieną, kaip tyčia besikeičiantis veidas. Ir žinot, nutinka, kad tikrai džiaugsmo nebeteikia tie dalykai, kurie dar visai nesenai turėjo vertę. Ir tada lyg ir pajunti, kad mažėja pasitikėjimas savimi, na ir didėja nerimas tame dideliame klausime. Tai ar tai yra mano pasaulio pabaiga? Stebėdama moteris tikrai tai matau, susiduriu su tuo, dėl to gimė ir šitas projektas. Taigi, šitas mūsų bendras projektas kartu su ETA Plus portalu yra apie tą moterį. Kalbėsimės, ieškosime sprendimų, palaikysime vieną kitą. Šios dienos tema yra sportas, nebūtinai rekordai. Kaip užmėgsti draugystę su judėjimu ir įsitraukti į fizinį aktyvumą po 45 metų. Manau, kad tiek dėl pačio sporto, dėl fizinio aktyvumo abejonių nekyla. Tai naudinga ir vyrams, ir moterims, ir visose amžiaus tarpuose. Tačiau ir neteko beje girdėti, taip, kad tai yra žalinga. Labiau girdime tingių, neturiu laiko, tai nieko nebepakeis, kokia prasmė, pagaliau neturiu pinigų. Taigi, su šia tema aš turiu be galo puikią, žavingą pašnekovę, Jurgą Mikelioninę, kuri man asmeniškai yra įkvėpimo šaltinis, energijos užtaisas. Aš pamačiusi, susitikusi tą moterį, noriu pasistiepti ir žiūrėti į pasaulį su šypsena. Jurga yra sporto trenerė, edukatorė, aktyvios gyvensenos propaguotoja ir daugiau kaip 20 metų dirbanti su moterų grupėmis. Labutis, Jurga. Labas, Audra, ačiū. Tu man irgi esi grožio, elegancijos pavyzdys, mano role model. Ir aš tavęs visada pasiklausiu, kaip reikia apsirengti vieną ar kitą atveju. Ne tik šiandien. Vien iš draugų, su kuria galiu pasitarti. Aš klausiausi, ką tu sakėjai, ir ačiū, kad mane tai pristatėjai. Aš dar noriu pasakyti, kad aš esu ta, kuri ieško įvairiausių judėjimo formų, įvairiausių fizinio aktyvumo formų, ir aš savęs pristatau kaip sporto visiems atstovė. Aš nesu kažkokio tai sporto, nes mūsų šiandieninėme pokalbėje nekartą skambė žodis sportas. Taip. Aš nesu vieno kažkokio profesionalo sporto atstovė. Taip. Aš esu sporto visiems atstovė, kviečianti žmonės rasti būdą, kaip jiems smagiausia yra judėti. Aš kviečiu žmonės judėti. Bet judėkit. Tu ir pati judi. Ir viena iš tų pavyzdžių, kuris ir įkvepa, kartai stebina ir žiūri su pasigerėjimu, žinai. Ačiū. Nu, gal su mažyčiu pavydu. Nutinka. Ačiū. Tai esi šaunuolė. Na gerai, tai Jurga, iš tavo tos visos patirties, kuri yra be galo gausi, didelė ir įvairiais aspektais, tai kaip jaučiasi nesportavusi moteris? Panašiai vat apie to amžiaus, apie kurį mes kalbame, 45, vat taip plius minus. Aš nesu nesportavusi. Tai. Lengviausia būtų pasakyti, jeigu pati būtum perėjusi per šitą patirtį. Bet tu matai moteris, kurios ateina tikriausiai. Todėl aš paklausinėjau moterų, kurios, pasak jų, nesportavo ir tarp kitko atėjo į sportą, į kažkokį tai fizinį aktyvumą, joms patinkanti būtent šitame amžiuje, apie 40 metų. Ir tai gerai, kad jos atėjo, turėjau ko paklausti. Liuks, ir gerai, kad jos atėjo, taip. Taip.
Moteris visų pirma kalba apie tai, jos kalba apie pokytį. Aš irgi klausiau, kaip jūs jautėtės ir kas keičiasi, nes aš savo aplinkoje, tarp savo sportuojančių moterų, savo džiaugsmui turiu moterų, kurios atėjo po mokyklos, niekada nesportavusios, nusprendė sportuoti. Koks pirmasis pokytis ir koks pirmasis tas pojūtis? Tai visų pirma yra daugiau energijos. Tiesiog. Smagiau gyventi savo kūne ir yra daugiau energijos. Tada, kai jį pradeda sportuoti. Tada, kai jį pradeda sportuoti, tai vyksta ne po pirmos treniruotės. Taip. Vis tiek reikėtų, dėl ko aš kviečiu, kokį fizinį aktyvumą be pasirinkot. Kviečiu nusipirkti bent mėnesio abonementą. Taip. Ateiti, išbandyti tą pirmą vienkartinę treniruotę, bet po to nuspręsti, nusipirkti mėnesio abonementą. Nes per tą laiką tu jau daugiau mažiau tu pajauti. Tinka tau, netinka ir tada tu pajauti tą energijos antplūdį. Jis ateina. Žinai, bet man čia iš karto va taip surezonuoja su pačios patirtimi tik truputėlį anksčiau. Galbūt net nenoriu gilintis, kad ta moteris, kuri ateina, niekada nesportavusi, jinai ateina į pirmą treniruotę, nežino, ką daryti. Nu, aišku, jie iššūkiai visom prasmėm, net kartais ir ką apsirengti. Tai ne bet tik kartais, o labai dažnai. Kaip išlaikyti tą motivaciją mėnesių? Kaip neprarasti va, to, žinai, stimulo, kad nu, aš pasiryžau sportuoti? Nes man nesigauna, aš naujokia. Tu matai daug pažengusių moterų, kurios, oho, kaip toli nuo tavęs. Motivacija. Va to motivacija. Pirmam etape. Pirmam atėjimui, mano manimu, labai svarbu yra nueiti ten, kur tau, pagal tavo pajautimą, patiks labiausiai. Manau, kad reikėtų ieškoti arba wow treniruotės. Reikia klausyti savęs iš tikrųjų. Ir galvojant, ką aš norėčiau pradėti lankyti, kokius užsiėmimus aš norėčiau pradėti lankyti, kaip aš norėčiau pradėti judėti, reikėtų klausyti savęs. Ir tiesiog pabandyti pajausti, sakykim, pagalvojus apie kažkokią fizinio aktyvumo rūšį. Ar tai būtų zumba, ten šokiai kokią nors salsą, kas nors. Ar tai būtų funkcinės treniruotės, ar tai būtų joga, ar tai būtų kažkoks vandens sportas. Paklausyti savęs, ar čia pas tave viduje kažkas sukirba, ar sukirba. Jeigu tu jauti, kad čia tau būtų smagu, nueik ir išbandyk. Antras būdas, kaip išdrįsti ateiti, paieškoti wow trenerio. Taip, mes vieną turime. Tikrai, tikrai. Ir čia irgi klausiau savo merginų, kurios pas mane nuolatos sportuoja. Kodėl jūs čia? Aš džiaugiuosi, kad jūs čia, bet kodėl jūs čia? Kas jūs atvedė? Ir ypatingai tų, kurios sako, aš nemėgstu sportuoti. Man nepatinka. Bet tu čia, tu sportuoji, tai kodėl tu sportuoji? Nu, man trenerio patinka. Taip, man, tu įkvėpi, tu man patinka nuotaika, taip, man patinka, tai mes tokių trenerių, fantastinių, mes jų tikrai turim ir Šiauliuose, ir Lietuvoje, ir pasaulyje, ir online dabar labai daug. Tai ieškoti savo to įkvėpėjo, įkvepiančio judėjimo būdo ir įkvepiančio asmens, kuris tave galėtų pakviesti. Ir dar, vis tiek mes truputėlį apkalbėjom, aptarėm, apie ką mes šnekėsim, aš pagalvojau, ką aš daryčiau, jeigu aš būčiau ta moteris, bet norėtųsi tiesiog patarti, ta moteris nesportavusi. Aš pagalvočiau dar prieš ateidama, visų pirma, ko aš noriu savo. Aš pabandyčiau. Kokie tikslai, atsiprašau, kokie tikslai? Taip, kokie mano tikslai, kokio pokyčio aš noriu savo, kaip aš jaučiuosi dabar, kai aš nesportuoju ir kaip aš norėčiau jaustis kitaip, ko man reikia. Nes nuo to ir priklausytų tas tikslesnis fizinio aktyvumo rūšies pasirinkimas. Kokį gyvenimą aš gyvenu? Ar aš dirbu kažkokį fizinį darbą, kur mano kūnas labai pavargsta ir man reikia kažkokio ramaus atsipalaidavimo? Galbūt aš dirbu protinį darbą, aš labai daug valandų sėdžiu. Ir aš po darbo aš jaučiuosi sustingusi. O gal aš tiek dirbu, kad aš nebeišsimiegu, mano nervų sistema išsibalansavusi ir man reikia apie kažkokią raminančią praktiką pagalvoti, apie gal ta prasme, pagalvoti, ką aš norėčiau pakeisti į gerą, į geresnę pusę, savo savyje ir tada pagal tai rinkti sportą. Man dažnai čia suvibravo pačiai iš pačios patirties, kad žinai, ar tai yra grupinė, ar individuali treniruotė. Taip, čia irgi skiriasi. Tikrai būna momentų, kad žinai, aš pati noriu būti su savim, va žinai,
Nors pas mane tas darbas toks labai įvairus, bet būna, kad aš noriu pabūti su savo mintim ir tokiu būdu kažkaip tai restartuoti, kaip aš vadinu, žinai. Tai mano atveju būna tas pasivaikščiojimas su lasdomis, bet būna kartais, kad noriu eiti į komandą, kažkiek tai pabendrauti, to grupinio gal įkvėpimo pasižiūrėti, vat, kaip kitiem ir būti tą dalimi. Tai bet tu viena vaikštis su lasdomis? Taip. Viena? Aš mėgstu viena vaikštis, man geriausiai. Aš pritrūkstu kvepavimo, jeigu su kažkom tai reikia kalbėti. Buvai nors vienoje treniruoti su šiaurietiško jėmo treneriu, tai aš tai kviečiu. Nes gali būti, kad tu ne taip ką nors darai. Reikia techniką pasitikrinti. Nu, galėčiau aš... Bojuoju rankomis tvirtai žengiau, nu čia žinoma, jokauju. Žinoma, ačiū labai. Pagalvosiu apie tai. Visą laiką tikriausiai yra ką pagerinti, ypatingai, jeigu taip. Tu pats vienas tą darai. Tikrai, taip. Tai va, taip, šitaip, manau, būtų lengviau pasirinkti treniruoti. Ir merginos, moteris, išdrįskite atėjusios, jeigu jau nusprendėt, pavyzdžiui, pasirinkot sporto klubą, į kurį pirmą nueisite, ateikite, susiraskite trenerį, su kuriuo galbūt tikėtina norėsite bendrauti ir paklauskite, ką man duotų šita sporto rūšis, ką man duotų šitie fizinio aktyvumo užsiėmimai. Papasakokit, kaip, kuo jūs užsiimat, kaip jūs gyvenat. Kaip ir minėjau, ten ir sėdimas darbas, ar ten gal daug vairuojat, ar turite mažų vaikučių, todėl neišsimiegat, ir ten reikia nervų sistemai tokio poilsio. Papasakokit ir paklauskite, ką jūsų šiandieninėje va, toje būsenoje, šiandieninėje jūsų gyvenimo situacijoje gali duoti va, šitas fizinis aktyvumas. Žinai, žiūrėjai, įžvelgiu gerą momentą, va tą samoningumą, kad eiti nešaudyti taip ir negaiš laiko ir vėl nusivilti, nu tarkim, ne vėl, bet nu, jeigu tu pirmą kartą, bet nusivilti, ar ne, o jau tiesiog nu, su kažkokiu tai kaip va, užtaisu kažkokia tai samoningumo aspektu ateiti pas trenerį arba išmėginti sporto šaką, kad jie nu, suminimalizuoti nusivylimą galbūt, arba vat, jeigu tinka, tai ir ta motyvacija vis tiek jinai ilgiau užsilaiko. Žinai, ką reikia maksimaliai sumažinti? Reikia maksimaliai sumažinti poziciją, kad aš einu, nes reikia. Nes kai tu eini iš reikia, aš nežinau, kaip kito mergaitėm. Man reikia, visiškai neveikia. Bet viskas prasideda nuo to, kad reikia. Aš sakau sumažinti, neišeina visiškai, tu to neatsisakysi visiškai. Taip. Bet pagal galimybes sumažinti. Ir pakartosiu dar kartą paklausti, ko norėčiau. Ir vis tiek pradėti taip reikia judėti. Mes nekėjom, kad niekas čia, niekam nereikia aiškinti, kad tai yra nauda. Bet paklausti, ko noriu, ir tada yra lengviau. Tada lengviau. Na gerai, kaip tavo sportinės profesionalios trenerės, tarkim, dabar vis tiek yra labai populiarus tas vaikščiojimas, rinkti žingsnius, ten nu, visokių tų formų, ar ne, yra ten tikrinti telefone, laikrodžiuose. Tai yra sportas ar ne, vat kaip tu interpretu, tai yra fizinis aktyvumas vienareikšmiškai, bet kaip vat tu šitą vertintum kaip profesionalį? Ar to užtenka pagaliau? Dar kartą grįžkim prie žodžio sportas. Sportas vis tiek daugiau siejasi su profesionaliu sportu. Taip? Su tam tikrų sportinių tikslų pasiekimu. Ir aš mėgstu sakyti, kad profesionalus sportas neturi nieko bendro iš tiesų su sveikata. Mes čia daugiau kalbame apie sportavimą. Taip, sportavimas, va, tai yra tas sportas visiems, kada tu judėdamas, tu bandai pasiekti geresnę savo fizinę būklę. Ir savijautą greičiausiai, taip, ar ne? Taip, taip, tiesiog geresnė gyvenimo kokybė. Tai ar ėjimas yra gerai, ėjimas yra nuostabu. Ėjimas yra pats lengviausias ir geriausiai prieinamas sportavimo būdas. Taip. Vienas iš geriausių. Ir turime kinesterapeutų nuostabių, turime sporto profesorių universitetuose, tai jie sako, kad ėjimas yra geriausiai, ir aš pritariu, yra labiausiai prieinamas, nieko nekainuojantis. Ir pagal paveikumą, va, tam sveikam gyvenimui, tai sveikai gyvensenai, tai nu, lengviausiai turbūt išpildomas judėjimo taip, būdas. Bet kada pagaliau? Taip, galiu eiti ryte. Tik taip, taip. Ir tai gali būti va, ta pradžia tų gerųjų įpročių formavime, tų gerųjų įpročių kūrime. Sakykime, jeigu dabar visi stengiamės kuo ekologiškiau gyventi, jeigu yra įmanoma, nu man neįmanoma, nes toloka būtų iš Kairių centrą. Į darbą? Taip, į darbą. Bet jeigu jūs važiuojate autobusu, jeigu jūs apsibrieštume, mergaitės, išliptų tam trims, tik ne šiandien, nes šiandien labai slidu. Labai slidu, po sniegu yra ledas, važiuokit. Bet jeigu jūs apsibrieštumėt kiekvieną dieną, vykdamas į darbą, kada normalus tikrai oras, netraumuojantis oras,
išlipti trims stotelėm anksčiau. Ir jūs tai įvestumėt į savo gyvenimą, tiesiog tai jau taptų rutina. Tai būdas, gyvenimo būdo dalis. Jūs jau labai greitai pastebėtumėt, kaip keičiasi jūsų gyvenimo kokybė į gerą. Ir jau per visus parametrus. Ir sveikatos, ir išvaizdos, nes sveikata iš karto reiškia geresnį išvaizdą. Tai yra neišvengiamas šalutinis poveikis. Jeigu tu sveika, tavo akis blizga ir visas tavo kūnas išduoda ne tik sveikatą, bet ir gerą energiją. Labai turiu tokį smagų klausimą, kur išvelgiu daug galimų atsakymų, bet kas dažniausiai moterį atveda pirmą kartą sportuoti? Draugė, dukra, būtent tas pablogėjęs, savijūta pablogėjus, nu va tavo čia toksai pastiprinti moteris galbūt, ryštis, jeigu to nedaro arba tęsti, tai... Draugė dažnai. Mano atveju labai dažnai atveda mano trumpi video filmukai. Mano tai galima Facebook. Pradėti ir nuo jų. Mano Facebook. Tikrai. Aš labai džiaugiuosi, bet mano postai monetizuojasi. Jie įkvėpia. Ir aš pakviečiu ir pas mane ateina. Ateikit, mergaitės. Dar yra pora vietų. Bet šiaip draugė atsiveda draugė. Nu, nežinau, yra... Savo sporto klube stebiu atvejus, kadangi mes šalia turime crossfito treniruotės, aš ten glaudžiuosi ir džiaugiuosi jais. Vyrai atveda savo žmonas. O taip moteris ateina į sporto klubus, tiesiog ateina šeimo. Kartais ateina mamos su dukro. Bet labai dažnai ateina ir vienas tiesiog. Bet prieš tai jau būna kažkokia žinutė, skambutis, taip. Mes pasikalbam. Ateina, nes būna pakviestos. Todėl čia jau į kolegą savo kreipiuosi, netylėkit, negalvokit, taip. Kad čia tiesiog rodom save, mes esam iš tiesų reikalingi. Ir aš savo kaip trenerės misijoje, tai vieną iš aspektų matau, tai tą kvietimo aspektą. Nes mūsų visų natūra yra tokia šiek tiek tingoka. Tai be abejo. Jeigu man to nereikia, nes aš esu sporto narkomanė, nu, nežinau, kaip čia nuskambėjo, bet taip savai neaišku, aš esu visiškai priklausoma nuo fizinio aktyvumo ir aš žinau, kaip aš gerai jaučiuosi, kai to užsiimu ir kaip aš negerai jaučiuosi, kai nedarau to. Man to kvietimo pačiai savo nereikia, bet aš tikrai žinau, kad aš turiu kviesti ir mergaitės, kurios galbūt nutraukia savo kažkokį fizinį aktyvumą dėl tam tikrų gyvenimo aplinkybių, joms tikrai yra lengviau, kai jos yra pakviečiamos. Todėl draugės, kvieskite draugės. Raginkit, aišku, kaimynės, nu paskambinkit savo kaimynkom, pakvieskit. Sakykit, einam į vieną treniruotę kartu. Ir paskui galbūt jūs kažkur nueisit kitur, bet jūsų kaimynė ras ten kokią nors savo mėgstamą. Viskas nuo to ar prasideda, nuo mažyčio to. Taip, tokia didžiulė savo pagalba, nu, apie tai, apie ką mes kalbam, kad yra palaikymas viena kitos. Tai yra irgi palaikymo forma. Pakviesti draugę ne tik prie arbatos, kavos ir prie kavos, bet ir į sportą. Kvieskit. Noriu priminti, kad mes turime live transliaciją, kurioje kalbame su puikia, žavinga trenere ir dar daug Jurga Mikelionienė apie sportą, apie tai, nuo ko reikėtų pradėti sportuoti, kaip reikėtų pradėti sportuoti ir kaip tą fizinį aktyvumą įsitraukti į savo gyvenimą. Ir mane kalbina žaliau į autą. Tai stabiau. Jurga, dabar nu, mes kalbam vis tiek apie tą jau amžių 45 plus minus. Tai dabar tavo įžvalgos, ar yra tinkamas laikas pradėti sportuoti tokio amžiaus? Nu, galbūt į žiemą, kada mažiau pagundų, žinai, važiuoti į vasarą kažkur prie jūros. Nu, tavo tiesiog pastebėjimai. Aš suprantu tavo klausimą, nes maždaug nuo 40 iš savo bendraamžių aš jau pradėjau kažkur tai fone girdėti tą frazę nebe mano amžiuje. Liuks. Mes apie tai kalbėjom pradžioje. Tai noriu pasakyti vieną kartą, ne vieną kartą, kartos ir kartosiu. Amžiaus nėra kada pradėti. Tiesiog nėra netinkamo amžiaus sportavimui. Mes gimėme dėl to, kad tam, kad judėti, ir mes turime judėti iki pat paskutinę savo iškvėpimo. Įkvėpimo, iškvėpimo. Ir tik tai tas judėjimo būdas, jis turi būti tinkamas mūsų amžiai, mūsų šiandieniniai sveikatos būklei ir atitikti mūsų sielos pašaukimą. Todėl visada yra tinkamas amžius sportuoti. Net nebejokit, tik paieškokit, ko jums reikia. Dabar tada toks labai įdomus klausimas.
ar yra netinkamų sporto šakų, nuo kurių moteris galėtų pradėti sportuoti 45 metų. Noriu užbėgti truputėlį šitai temai ir tavo atsakymų už akių, nes pati labai pačiai keista, bet aš turiu poreikį, potraukį, smalsumą išmėginti fechtavimą. Nežinau, kaip aš sugalvojau, tai visiškai, va taip, va, bet žinai, aš jau žiūriu, pradėjau kalbėti, aišku, aplinkiniai tiesiog, žinai, vertinas tokią menką šypseną, nu ir ta prasme, kad, nu ir kada jau tu čia pradėsi, kokių čia tu rezultatų išsieksi. Aš labai laukiu, Audra. Bet man taip smalsu, aš nežinau kodėl. Ir tada vėl galvoju, o gal čia jau nu, tikrai per staigus tie judesiai ir visa kita. Nu, gal tai jau nebe, nu, nebe man, ne dėl to, kad, bet, nu, tiesiog, galbūt jau turėčiau rinktis kažką švelniau, kažką, va, tai va, ar yra tu netinkama? Miela Audra, jeigu tu nori, kad aš pakomentuočiau, ar tau tinka pradėti užsiminėti tarptavimu, atleisk. Labai įdomus klausimas, aš būtinai pasiruošiu šitą atsakymą į šitą klausimą. Ne, aš, bet šiandien, yra netinkama, aš suprantu. Žinai, iš tiesų mes tikrai neaptarsim dabar visų sporto rūšių, sportavimo būdų. Čia galbūt vėl grįšiu prie to, kad aš eičiau pas to sporto specialistą ir jam konkrečiai, nes jis žino specifiką to konkretaus sporto, to konkretaus judėjimo būdo ir jam užduočiau. Bet mano įsitikinimu, nebent ten labai tokie stiprus žymus, kažkokie sveikatos šiuo metu sutrikimai ar tam tikri sprendžiami uždaviniai, kur nu, tikrai tu galėtum pakenkti, tai tada galbūt ne. Bet visais kitais atvejais aš sau sakyčiau taip. Taip, patenkinti savo smalsumą. Smalsumą patenkinti. Smalsumą tu gali patenkinti nuėjus į fektavimo, nežinau, studiją. Ir aš jau yra, pasirodo, tai, ir aš jau net ir tą žinau. Tai tu būtinai nuėk ir aš tikrai lauksiu, kaip tau sekės, kad tu man papasakotum. Štai čia yra labai toksai smagus aspektas šito dalyko, nes vis tiek pagalvoti, kaip aš atrodysiu, ateini, taip žinai, lyg iš dangaus nusileidus ir sakai, žinote, labai noriu kelių treniruočių, nes labai ta sporto šaka pasirodė įdomi, nu ta prasme, tu jautiesi toksai, žinai. Na, aš dabar galvoju, tu sakai, taip. Ir aš prisimenu, kaip aš pirmą kartą praėjau technikinį, nes vyro nebuvo. Taip. Ir kaip aš ten atrodžiu nuo savo. Bet buvo, tu praėjai. Buvo baisu, man efektavimą būtų lengviau. Nes ten tie vyrai visi sustriukė, labai keistai į mane žiūrėjo. Taip. O aš jaučiausi irgi labai kažkaip ne savo vietai. Nors turbūt daugelis moterų, kurios pačios visą tas reikalus sustvarko, dabar juokiasi ir sako, nu kas čia jai. Taip. Tai smalsumą patenkinti reikia būtinai, pakartosiu nuėjus išsiaiškinti, ką šitas sportas duotų, kokios galimos galbūt traumos, ar kaip galėtų, ar galėtų pakenkti. Ir manau, kad tu tikrai kažkokį tai adaptuotą variantą taip. Galėtum išbandyti beveik kiekvienam sporte. Beveik kiekvienam, nebent, man atrodo taip. Nes, tai nėra profesionalumas? Irgi taip, gebėjimas išvelgti individualius. Tai, žinoma, kreiptis į specialistą ir jis tikrai tave nukreips ir parinks mano manimu ir mano įstikinimu. Jis parinks tau tą kažkokį pradinį lygį, kur tu galėtum pasimėgauti, kur tu galėtum išbandyti, patenkinti savo smalsumą ir tada pati savo nuspręsti, ar tu nori eiti toliau. Nes iš tiesų mes labai daug dalykų siejam su amžiumi, kad nu, mes nebegalim. Taip, taip, taip. Ir čia yra toks, gal sakyčiau, net ir visuomenės spaudimas. Nu, tokios aplinkos mūsų, ne? Nes, sakau, tu pradedi girdėti žodį senstam, nu, jau čia nebe mano amžiui, ar čia man reikia. Sakiau ir sakysiu, labai, ir yra labai daug įkvėpiančių pavyzdžių. Aš kars nuo karto savo socialiniuose tinkluose irgi pasidalinu kokią nors 80 metę, kuri padaro tokius veiksmus, kuri atlieka tokius pratimus, iki kurių man dar reikia tiek metų treniruotis, kad aš galėčiau būdama 80 tiek padaryti. Ir aš vis pagalvoju, aš dar turiu laiko, nes man dar ne 80. Tai manau, tikrai su kiekvienu sportu šitaip pabandyti, išbandyti taip. Kiekvienam sporte, netgi, sakykime, tas pats funkcinis sportas, ne, ar ta pati joga, ji turi tiek lygių. Taip. Tu gali labai švelniai prasitemti, tu gali atlikti švelnius kažkokius kvepavimo pratimus, tempimo pratimus ir tu gali ten, nežinau, stovėti vos ne ant pirštų galų. Taip. Ne, yra, ir atrodyti kažkaip visiškai taip, nu, nerealiai kitų žmonių akimis.
Ne? Ir kokį sportą mes be paimtume, tai aš laukiu pirmųjų tavo fektavimo pamokų, selfių, filmukų. Būtinai. Ir, jo, reikia būtinai pabandyti. Būtinai. Nėra tokio būtinai. Sporto, kurio mes negalime išbandyti. Nestabdykime savęs, mergaitės. Sakyčiau taip. Dar toksai man irgi kirbantis ir pati susiduriu, ir mano bičiulė susiduria aplinkoje, kaip atrasti tą tikrąjį malonumą, jeigu kalbame apie pradinį etapą, kol dar nu, nėra nei rezultato, nei ten tu tą savijautą, kaip išsiugdyti tą discipliną. Nu, vat tas žmogus, vat kokie būtų tavo įžvalgos, patarimai kaip profesionalis. Maksimaliai susikurti savo malonę aplinką. Sakyčiau taip, nes man pačiai žodis disciplina yra kertinis mano gyvenime. Ne sporte galbūt, kitose gyvenimo srityse ir aš tariuosi su disciplina visą laiką ir nuolatos. Todėl aš tikrai kai kur nesusitardama su savimi ir neturėdama tos norimos savo disciplinos, aš tikrai galiu suprasti moteris, kad jos fiziniam aktyvumui ir vat, susiplanavime savo fizinio aktyvumo, jos, nu, gali, jom gali nepasisekti, ne, kažkurio momentu. Todėl maksimaliai nu, pasistengti sukurti savo, kiek įmanoma, draugiškesnę aplinką, kad kuo mažiau trigerių būtų. Vadinasi, tas kažkoks tinkantis treneris, nu, tu jauti tiesiog, taip, jūsų laukai sutampa. Taip, sutampa laukai. Tau malonu, tu jau pradėsi gaminti atlygio hormoną savyje, dopaminą, jau bus vienas toks, sakykime, aspektas, dėl kurio tu norėsi ten sugrįžti. Jeigu tai yra grupiniai kažkokie užsiėmimai, prajausti, ar tau tinka kompanija. Ne? Kiek įmanoma, nu, tiesiog elgtis su savimi kaip su moterimi, sukurti savo kiek galima daugiau komforto, susijusio su tuo, kad tu eini sportuoti. Galbūt tau patogu kažkaip, nu, patogiau kažkaip susiplanuoti savo dieną, kad tau būtų patogu, kad tai nebūtų paskutinė minutė, nors visko būna, aš suprantu. Taip. Bet, nu, kad tau nereikėtų apversti gyvenimą aukštyn kojom. Aš savo, ten, kur labai sunkiai su savimi susitariu, aš iš karto pažadu savo kokį nors apdovanojimą. Ir aš būtinai įvykdau, bet būkit geros mergaitės, nu, neprižadėkit savo ten dviem dydžiais mažesnių džinsų, nu, nes čia yra stresas. Ir lūkestis iš viso, nu, nerealus. Nu, kodėl, gal ir realus, bet vis tiek stresas, susijęs su stresu. Nu, jeigu to reikia, nu, aš nežinau, jeigu to reikia. Raskit tikrai savo kažkokiu apdovanojimo būdu ir būtinai save apdovanokit. Ir apskritai, reikėtų save treniruoti savo smegenis ir kuo dažniau save pagirti. Čia apskritai, man atrodo, lietuviam tokie, ypatingai moteriams. Nu, mes tiek visokių klausimų savo turim nuo pat jaunystės iki pat senatvės. Visada. Mes turim, dar kažkas mum turi. Tikrai, va, tas filmas Barbie, amerikiečių, ne? Dar net nepasižiūrėjus. Reikia. Nes ten yra keletą tokių tikrai tokių vietų, kur labai tiksliai yra nusakoma turbūt viso pasaulio arba daugumos moterų pasaulio ta būsena, kai tu, nu, nu, tu nežinai, kaip atitikti tuos standartus, nes tau ir tokia tu nelabai tinkama, ir tokia tu kažkokia nepilna vertė, ir viskas ten tau netaip. Tai pratinti save pagirti. Mes visi užaugom su kažkokiu tai vidiniu balsu, visi turime tą vidinį balsą savyje. Ir dažnai tas vidinis kritikas, ta vidinė kritikė yra ne mūsų balsas. Tai yra kažkas atėję, galbūt kažkada, nežinau, paauglystėje, jaunystėje kažkas pasakė, gal mes turėjom griežtesnius tėvus, su visa meilė ir pagarba tėvam, jie patys geriausi, nuostabiausi. Bet mes turim dabar va tą kritišką balsą, žiūrėti į save su meilė. Taip kaip tu žiūrėtum į patį mylimiausią žmogų, į savo mylimiausią vaiką, į savo mylimą vaiką. Taip žiūrėti į save, pagirti save, paskatinti, pasidžiaugti, kad tu atėjai. Šiandien ryte aš turėjau treniruotę, su mergaitėm kalbėjom. Kalbėjau apie džiaugsmo hormonus, kuriuos mes pasigaminam fizinio aktyvumo metu. Tai kadangi mes funkcinėse treniruotėse atliekam jėgos ištvermės pratimus, kas tarp kitko labai reikalinga yra 40 plius, apie tai labai prašau pakalbėkim, kas yra svarbu. Mes gaminame, mūsų organizmas natūraliai pagamina endorfinų. Endorfinas yra mūsų natūralus nuskausmintojas, toks vat nuramintojas ir pradžiugintojas. Taip. Bet aš jums mergaitėm pasiūliau, sakau, iš tiesų mes dėl to, kad treniruojamės, dėl to, kad atvažiuojame treniruotę, mes galim du kokteiliukus susiplakti pas save,
du. Du kokteiliukai visada skaniau negu vienas. Tai va, tai tas antrasis yra jau po to, po treniruotės, kada tavo kūnas atsistatinėtų, natūraliai gauni endorfinų. Todėl tikrai noriu pasakyti, sportuojantys žmonės yra natūraliai linksmesni, jie neapsimetinėja. Nes jie, jų chemija yra kitokia, tiesiog. Nori geros chemijos, ateik į sporto klubą ar kažkur. Žinai, su šituo tikrai galiu paliūdinti, nes nu, tą fizinį aktyvumą, tą tokį sportinės grupinės treniruotės jaukinuose irgi nu, metus gal laiko. Ir pradžia irgi visokių buvo, dažnai ieškodavai priežasčių, kodėl tu šiandieną būtent va, nu, iškrenti, tu negali, žinai. Ir man labai geras pavyzdys mano sūnus, kuris visą laiką sako, žinai. Sako, žinai, mama, tu prieš treniruotę jautiesi, nu va taip dabar, bet tu po treniruotės tikrai grįši su šypsena, tu grįši energinga. Ir žinai, 18 metų vaikas gali mokinti mamą ir aš labai džiaugiuosi, kad jų išvangos yra labai teisingos. Taip, mes tik įklausykim. Tai aš tau noriu dar ir, bet ir tau tada dar pasakysiu, taip. Tu iš tiesų gali ir prieš treniruotę jaustis jau puikiai. Nes aš žinodama tai, aišku, ir mechanizmus visus to žinodama organizmo, aš važiuoju va taip, darbo va taip, va šypsena, na čia iki čia. Džiugini save, džiugini save, nes važiuoju, nes mano darbas yra treniruotė, aš važiuoju treniruotę, aš džiaugiuosi. Kodėl? Todėl, kad aš žinau, kad bus gerai, man visapusiškai bus gerai. Vien mintis, kad tu važiuoji sportuoti, įgalina mūsų organizme gamintis dar vienam džiaugsmo hormonui – dopaminui. Kitaip sakant, mes turim pirmą kokteiliuką jau važiuodamas treniruoti. Tiesiog, jeigu tu pasidžiaugsi, jeigu tu pagirsi save, kad tu važiuoji, tu jau keisi savo organizmo chemiją, jau keisi savo kūno chemiją. Ir tau jau kils nuotaika, tau nereikės laukti treniruotės pabaigoj, kol suveiks tam tikra, vėlgi, tam tikri cheminiai procesai įvyks, taip. Kad tu pasigamintum. Pasidžiaug, pagirk save ir bus labai gerai ir bus du kokteiliai. Gerai, du kokteilius turėti. Du kokteiliai labai gerai, visada gerai du kokteiliai. Nu, taip, pas tave labai gražios įžvalgos, aš jau pati noriu pas tave kažkokio taip būdu apsilaikyti. Pradėsim nuo šiaurietiško ėjimo, pažiūrėsim tavo rankų techniką. Taip. Noriu priminti laivą žiūrinčiom merginom, kad mes kalbame apie fizinį aktyvumą ir apie moterį, kuria yra maždaug 45 plius ir minus, bet kuri nori jaustis kur kas jaunesnė ir jaučiasi jaunesnė. Na, jeigu turite klausimų, kažkokių tai pastebėjimų, tikrai galite rašyti dabar tiesiogiai. Na, jeigu neišdrysite dabar, ar neturite šiuo metu, bet jų atsiras po laidos, manau, kad tikrai galima parašyti arba į tą plus portalą, arba į Merci Merci Beauty Facebook'o paskyrą. Arba Jurga Mikelioninė. Ir mes tikrai rasime būdų ir galbūt dar ir sekantį susitikimą su Jurga suplanuosim jų aktualiomis temomis. Dabar Jurga man dar irgi surezonavo toks vis tiek, žinai, kaip moteris, aš ką dažniausiai, kaip pasiteisinimą, naudoja moteris. Neturiu pinigų, neturiu laiko, neturiu noro. Nu, vat, kad neteiti sportuoti. Nu, va, kaip priežastį tokio. Nu, vat, žinai. Iš tavo išvardinto, tai neturiu laiko. Jeigu taip palyginti va, šitos tris aspektus, pinigai, laikas, noras, tai vis dėlto dažniausiai girdžiu, neturiu laiko. Ir aš visiškai suprantu, nes aplink mane, nu, tikrai dirbančios, save realizuojančios, vaikus auginančios, kažko siekiančios, daug savo reikalavimų keliančios moteris. Ir gyvenant šitaip, tikrai įmanoma nu, to laiko nerasti. Tikrai taip. Nes yra prioritetai. Ypatingai va šitas amžius. Taip, sakykime, galbūt tikėtina, kas šiek tiek anksčiau galbūt sukūrė šeimą ir pagimdė vaikus, merginos moteris, galbūt vaikai paaugė, bet jau atsiranda tokia situacija, kaip galbūt reikia pagalbos tėvams. Ne? Tai vėl yra atskiras toksai taip, laiko klasteris, kuris... Taip. Moteris rūpinasi savo mylimai žmonėmis. Ir visų pirma, laiką labai dažnai atiduoda savo patiems mylimiausiam žmonėms, savo šeimos nariams. Tėvams, vaikams, vyrui, namų jaukumo sukūrimui, ne, kad būtų jauku, kad visiems būtų gera grįžti namus. Ir tik tai po to pagalvoja apie save ir tik po to pagalvoja, kad gal man reikėtų kažkaip atitinkamai pajudėti, pasportuoti, pasimankštinti.
pinigai, netgi yra studijos atliktos apklausos, kad, sakau, pinigai, taip, pinigai yra labai svarbu, bet jie tikrai nėra pirmoje vietoje, kalbant apie laiko paieškas fiziniam aktyvumui. Neturiu noro, nuo širdžios mergaitės pasako. Kurias nori pasakyti, tau iš viso aš labai gerbiu. Aš labai gerbiu. Sažiningumą čia galbūt. Taip, tikrai labai gerbiu, kaip aš neturiu noro sportuoti. Tai ko tu čia ateini? Tu man patinki ir man patinka, kaip aš jaučiuosi po to. Tai, va, tai atsakymas būtų toks. Žinai, man dar labai patiko, va, kai tu pasakojai savo tas įžvalgas apie tai, kaip rūpintis artimaisiais, tėvais, šeima, savo vaikais. Bet žinai, va, yra ta praktika, kai žmogus yra prašomas surašyti savo rūpimus, mylimus žmonės. Ir čia klaidą padariau ir aš, nes aš savęs neįrašiau. Aš jau nutokiau, kad tu tai pasakysi. Aš savęs neįrašiau. Ir aš suprasdau, kurioje aš vietoj tada esu. Žinoma, situacijos yra labai individualios, unikalios, bet va čia vėl tas toksai, žinai, buvo man asmeniškai toks tuk, tuk, tuk. Tai kur tu esi tada? Su savo poreikiais, su savo, va, žinai, visais. Tai mūsų tokie susitikimai ir pokalbiai. Iš tiesų ir yra apie tai, kad pasakyti savo mylimom bendratautėm, kaimynėm, draugėm, kolegėm, užduoti tą klausimą, tiksliau paprašyti kiekvienos, kad kiekvieną dieną užduotų savo klausimą, o kur, čia ne mano, aš irgi perėmiau už savo mylimos draugės, o kur šitoje situacijoje esi tu? Nes žinau, kas yra persidirbimo sindromas. Tai perdegimas. Ir esu tai patyrusi ir vos neužšokau ant to paties grėblio prieš kalėdas, nors jau daug metų aš nebedarau to, ko nemėgstu, nedirbu to, ko nemėgstu. Mano visos veiklos yra mylimos, iš meilės ir su meilė ir su džiaugsmu. Bet ir mylimo darbo, ir mylimų veiklų, ir užsiėmimų vis tiek gali būti per daug. Jų tiesiog gali būti per daug. Ir tu gali tame pamesti save. Išsitaškyti tiksliau. Visiškai. Visiškai. Liaudiškas. Taip. Ir kai tu esi buvusi va prie tos ribos ir tu supranti, kad tavęs nebedžiugina niekas, tada tu niekam nebebūsi nei pagalba, nei paguoda, nei nauda, sakykime, ten kalbant apie darbinės veiklas kažkokias, nei nauda, nei pastiprinimas. Nu, niekas nebebūs niekam, nei vaikam, nei artimiesiam, nei tu darbe būsi efektyvi, todėl vis tiek viskas turi prasidėti nuo manęs. Jeigu aš save leidžiu savo pailsėti, jeigu aš leidžiu savo nurimti, jeigu aš save pripildau dalykais, kurie man yra smagus, mieli, malonus tame tarpe ir randu savo fizinį aktyvumą, išsprendžiu tam tikrus klausimus, aš nusiraminu arba kaip tik susiaktyvinu arba pasikraunu, taip. Tai man nereikia vaizduoti tada nei pagalbos, nei rūpesčio, nes visa tai iš manęs eina, tada jau tu tiesiog natūraliai gali dalinti jau iš pertekliaus, iš savęs. Iš to gero tokio užpildymo, tu gali dalinti, tu gali padėti, tu gali. Nežinau, būtų naudinga pasaulyje. Aš su papildymas ir tada tas ratas sukasi, kai tu esi pilna, tu turi kaduoti ir čia tikriausiai irgi visa atskira ir labai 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 plati tema apie tą moterį ir apie tuos konkrečiai, jeigu grįžtant vėl apie sportą, tai vat, tie prioritetai, jie pasipildo sporto būdu, pasipildo mūsų resursai, va taip norėjau sudėti. Tikrai taip. Ir du kokteiliai, kitas gal ir tris gauna priklausomai nuo savo, žinai, tos trys. Norėčiau sukurti sportuotojų politinę partiją kokią nors. Dar mes jaunos, mesgi dar teigiame, kad mes dar smalsės ir dar daug ką galime padėti. Kuri priimtų įstatymus, išsimiegam, tada pasportuojam, nu tada jau einam kažką dar daryti. Kažkaip taip. Žiūriu, mūsų laikas labai sparčiai bėga, mano dar toksai, žinai, vat irgi praktiškas gal ir pačiai kartais skirba toks klausimas, tai man, tai moteriai apie 45, kaip intensyviai, kaip dažnai reikėtų sportuoti tavo rekomendaciją? Labai geras klausimas, labai geras, nes specifika tam tikrai yra ir kokį sportą be paimtume, nes iš tiesų įvairų sportas įvairias kūno funkcijas sugdo ir įvairių naudų gali duoti. Vėlgi grįžtam prie to, paklausti savęs, ko man trūksta,
bet yra tam tikri tokie nu, bendriniai dalykai, kurių mums reikia. Ne? Nu, mūsų kūnas, mūsų sielos namai, mūsų avataras dabar taip, taip madingas sakyti. Ne? Yra nu, tam tikra labai tokia graži, fantastinė struktūra, sukurta iš tam tikrų sistemų. Ne? Tai mes turime savo širdies kraujagyslių sistemą, ne, limfotakos kraujotakos sistemą, mes turime savo kvėpavimo sistemą, mes turime savo kaulų, raumenų, kaulų jungčių sistemą, ne, ir nu, virškinimo, šalinimo, sakykime, ne, ir turime smegenis ir nervų sistemą, kuri visą tai reguliuoja. Tai reikėtų apie tai pagalvoti, tiesiog reikėtų apie tai pagalvoti. Reikia stiprinti savo širdį, jeigu taip jau ūkiškai išversti. Taip, paprastai mums ir reikia, žinai, kad mes neieškotume Wikipedijoje dar kažkas. Taip, reikia atitinkamai, susirasti gerą trenerį, jis viską paaiškins. Reikia atitinkamai stiprinti savo širdį, kraujagyslės, reikia pagalvoti apie savo kvėpavimą, taip, kad aš nedusčiau. Nu, tiesiog pagalvoti, kiekvienas fizinis aktyvumas turi duoti tai, kad tu paskui gyvenime esi funkcionalesnė. Jeigu tau reikia pabėgti kažkur ten greičiau paspartinti žingsnį, tai tu neuždūsti. Ne? Jeigu tu kažkokias tai turi įtampas, tu moki kvepuoti pakankamai giliai, ramiai, tu žinai, kaip tai daryti ir tu gali suvaldyti savo emociją. Mes kalbėjome apie tai, kad tu emocijų daugėja dėl estrogeno mažėjimo, dėl progesterono mažėjimo. Moters jautrumas didėja, ne? Tai tu gali tai valdyti kvėpavimo pratimų būdu. Ne? Kad susiaktyvintų medžiagų apykaitą, būtina sukelti tuos visus medžiagų apykaitos procesus ir tam yra irgi tam tikras sportavimo modelis. Jis yra labai paprastas. Ir šiaip nėra taip jau neįgyvendinama. Skurvidas, mūsų Lietuvos sporto universiteto, mūsų sportininkų lietuvių guru, kalba apie tai ir labai gražiai yra ir savo Facebook'o platformoje irgi paskelbęs tokių trumpų filmukų ar aprašymų. Užtenka 15 minučių per dieną, ar keletą bent kartų per savaitę, 15 minučių tokio intensyvaus fizinio aktyvumo, kai tu jau, aš nenoriu dabar formulių kažkokį tai taikyti, kai tu, nu, tu tiesiog jauti, kad tu jau pakankamai giliai kvepuoji, tu neuždūsti. Neuždūsti. Kai tu jau giliai kvepuoji, kai tu tavo kūno temperatūra pakilusi, tu imi prakaituoti, užtenka 15 minučių. Tai gali būti, nežinau, lipimas laiptais aukštyn žemyn, tai gali būti trumpa tokia aerobika kokia nors. Taip. Tu gali įsijungti muziką ir tu gali pašokti, bet tai pašokti, nu... Iš širdies. Nu, pačias geriausias dainas, kuriam nu, viskas jau tau nurauna stogą, tu nebegalvoji, nei kaip tu atrodai, nei kaip tu tiesiog šoki, ne? Užtenka 15 minučių per dieną tokio fizinio aktyvumo ir mes sukeliam visus fizinio, mūsų medžiagų apykaitų parametrus. Mes suaktyvinam mūsų medžiagų apykaitą. Tam, kad stiprinti širdį, va, tas ėjimas labai tinka. Labai. Bet nešliaužėjimas. Ėjimas. Irgi, kad kvėpavimas taptų gilesnis, kad tu galėtumėj kalbėti su draugė, su draugu, ten su šeimos nariu, jeigu jūs einate kartu, panorėjus, tu gali papasakoti kažką, nu, prisiminėj, ne, kažką, kas įvyko šiandien. Tu neuždausti, bet tu vis tiek jauti, kad tu giliau kvepuoji, tavo kūno temperatūra irgi šiek tiek pakilusi. Tai vat reikia to aerobinio krūvio, reikia to intensyvaus kars nuo karto. Ir būtinai, kalbant apie šitą amžiaus grupę, nors iš tiesų, va, tas amžius 45, mes sakom 45 plus. Čia toks, plus. Žinai, mes įmanėjom. Jo, bet iš tiesų, va, tie visi požymiai, kuriuos moteris patiria dėl tam tikrų fiziologinių pokyčių, dėl estrogeno, progesterono mažėjimo, dėl moteriškųjų mūsų hormonų, va, nu, apykaitos pakitimų, jie jau gali pradėti jaustis po truputėlį švelniai, jau net nuo 35 metų, nes moteris yra labai aktyvios, jos labai daug dirba, dažna per mažai miega, todėl patiria daugiau streso. Stresas, reikia suprasti, tai nėra, kad aš supykau, mane sunervino ir aš dabar tiesiog jaučiu kažkokią blogą emociją. Aš kalbu ne apie tai. Stresu galima vadinti ir reikia vadinti visus faktorius, kurie dirgina mūsų nervų sistemą. Ilgas sėdėjimas, Instagram'e filmukų kūrimas, čia aš apie save, tai yra stresas nervų sistemai. Žinoma. Vairavimas yra stresas nervų sistemai. Trečias, ketvirtas kavos padelis yra stresas
Ir yra labai daug faktorių ir apie tai tikrai reikia kalbėti. Ir kiek galima dažniau ir plačiau. Ir visa tai tokiu surenkamoju būdu susideda, susikaupia. Ir tada jau paleidžia va, tas, nu, tuos negerus procesus organizme. Kortizolio perteklius, streso hormono perteklius. Todėl noriu sakyti, kad ne tik neužtenka stiprinti širdį, neužtenka aktyvinti medžiagų apykaitą, kars nuo karto patiriant tokį intensyvesnį fizinį krūvį. Bet labai labai svarbu, kritiškai svarbu yra galvoti apie streso mažinimą, va to fiziologinio streso mažinimą. Ir aš tuo irgi ypatingai domiuosi dabar, nes pati tuos dalykus patiriu, nes pati esu aktyvi, labai daug dirbu, mėgstu, myliu, gyvenimą džiaugiuosi, bet patiriu visus tuos va, nu, jaučiu visus tuos požymius streso. Ir yra pakankamai paprastų būdų, kaip galima tai sutvarkyti. Reikėtų atkreipti dėmesį į savo, ne tik tai į sportavimą, bet apskritai savo dienos režimą. Čia gali būti dar viena tema mūsų, kur mes galėsim išplėtoti plačiau. Taip, mes tikimės, kad tikrai bus susidomėjusių ir klausimų taip pat turėsim, nes ir man čia ir tas, tik tai aš taip. Dabar jau... Yra paprastų būdų ir neužtenka galvoti vien apie fizinį aktyvumą, reikia galvoti apie tai, kaip mes tais paprastais būdais savo gyvenimo būdu, savo režimu, mityba, aišku, labai labai atskiras toks, ne, didelis klasteris, atskira tema labai, labai svarbi, savo mytybos, savo miego, būdravimo režimu ir savo fizinio aktyvumo ir darbo, aišku, režimu, kaip mes galime savo padėti. Pakeisdamos, įvesdamos tam tikrų va, tokių smulkių naujų rutinų, kažką galbūt nuimdamos. Įsivesdamos programėlę, kiek sėdėm Instagram'e. Nežinau, čia aš apie save. Gal jums čia, daugumai, gal jums čia visiškai netinka. Susiję, bet man atrodo yra ir tai, kad žinai, tiesiog kaip pramoga, kaip neturėjimą ką veikti, nerimo nuraminimo, mes tą darom su telefonais. Dienos režimas, kaip mes nueiname, kaip mes ruošiamės miegui. Kokie yra paskutiniai mūsų veiksmai prieš nueinant miegoti? Ką mes veikiam? Ką veikia? Oi, aš dabar labai dirbu su savo pasąmonę ir stengiuosi susikurti tokią būklę, kad į miegą nugrimščiau. Nu, tokia, žinai, nu, kažkokia tai svajonėse savo, kažkokiose teigiamuose, taip. Darai. Bet tai dirbu. Nu, ta prasme, dirbu tame sąmoningai. Nes dažniausiai, vat, kaip tu sakai, būdavo arba telefonas, arba tai būdavo apie tai, kad rūpėšiai, kaip spręs, nu, ko pradėti. Nu kaip tas, taip tas, o pas moterį užsiveda toj pat, ten, žinai, kas būtų, jeigu būtų. Tai, taip, va, tai dabar aš dirbu sąmoningai. Jauti skirtumą? Be galo didelį. Smulkmena, šiek tiek pakeitei savo vakaro rutiną ir tai veikia. Aš irgi turiu porą tokių, nežinau, galiu gal dabar pasidalinti. Pasidalinti, prašau. Šiaip merginos, su kuriuom sakiau, jos pakomentavo, sakau, tu kažkokia keista, bet aš tiek pasakysiu. Taip. Nes aš pasidžiaugiau savo moterims, kad aš baigiu valgyti 8 valandą. Taip. 20 valandą aš užtraukiu burnos užtruktuką. Bet atsiprašau, tai gana vėlai, nes sako, 6 valandą reikia baigti, bet aš čia va taip, iš karto tai, tau tokį žinai. Gerai, čia mano darbo specifika, taip. Nes aš su trenere, aš dirbu, kada jūs baigėt darbą. Jūs po darbo ateinat taip. Į mano darbą. Todėl galbūt apie valandas kalbant yra, nu, truputį kita situacija. Taip. Ir taip, dėl mano darbo specifikos, tikėtina, kad mano medžiagų apykaita yra aktyvesnė nei, sakykime, kitos moters. Taip. Tai galbūt mano 8, kitai mergaitei galėtų moteriai galėtų būti 7. Bet, kalbėkim tada taip, rasti laiką, kada tu baigi valgyti, kad iki tavo miego mažiausiai 2, aišku, idealu 3. Taip. Aš, man taip nesigauna. 2,5, nu čia jau labai labai gerai, čia aš jau save tada giriu, kad nebevalgyti, tik tai arbata. Ir vakarienė, ypatingai tamsiuoju va to periodu, turi būti lengva, va čia man sunkiausiai. Nes jeigu aš galėčiau, aš grįžus namo, po savo visos dienos treniruočiau, suvalgyčiau pusę jaučio arba... Norėjau sakyti jaučio. Arba kibirą salotų. Žodžiu, aš valgau viską tai ten, arba dar, nežinau, ko nors, žuvies pačką. Pažįstamas jausmas tikriausiai dauguma, man atrodo, tikrai. Pakalbėkime porą sakinių apie tai gerai. Alkis, kodėl vakarė yra alkis? Labai tikėtina, kad per visą dieną mes nepripildom savo kūno tam tikro maisto medžiagom, nepapildom. Todėl vakare jau pasileidžia tada visi
apribojimai ir jau mes tada tiesiog nebesusitarėm su savim. Jeigu protingai valgyti visą dieną, jeigu šviesiuoju paros metu duoti savo sunkiausiai virškinamą ir sočiausią maisto porciją, vakare, kalbu iš savo patirties, galima su savim pradėti tartis. Ir tai netgi ne apie svorio mažinimą, mes va dabar net nepalėtėm tos temos, kuri labai dažnai aptarinėjama moterų tarpe. Man atrodo, iš viso nepalėtėm. Visiškai. Ne apie tai. Tai yra apie geresnę miego kokybę. Apie geresnę miego kokybę. Nes 40+, 45+, prastėja miegas. Jis prastėja dėl didėjančio kortizolio kiekio, prastėja miego gilumas, taip, miego kokybė. Taip. Moteris ima atsibudinėti, netgi tos, va, aš visada turėjau labai gilų miegą ir labai gerai miegodavau, aš dabar nebeturiu to. Tai aš tvarkausi su savimi, tariuosi, kad mano ta vakarienė visgi taptų visam laikui lengva. Ir aš pastebiu iš tiesų, kad mano miegas tada yra gilesnis. Ir pirmos mano mintis iš ryto, man jau nebereikia dirbti su savimi rytą, man nereikia savo sakyti kelkis, kvepuok, ten kažką daryk, kaip nors atsikelk. Nereikia. Mano, tik tai aš jau pradedu judėti, kažkaip nudaryti kažkus tai darbus, ne, ar ten, sakykime, namuose ruošiuosi į darbus, aš pajaučiu, kad aš iš tiesų turiu daugiau energijos dėl geresnės miego kokybės. Jeigu jūsų tai yra 7 valandą, 7, bet žinokit, vakarienė turi būti lengva. Ir dar yra vienas toks įdomus dalykas, kad vakare, tam, kad užmigti ramiau ir miegoti giliau, mums galima pavalgyti angliavandenio. Taip. Kas iš tikrųjų irgi šiaip nuostabą jau kelia, kaip čia, taip, čia taip, su angliavandeniais. Aišku, jeigu bus ryta angliavandeniai, per pietus angliavandeniai ir vakare angliavandeniai. Angliavandeniai yra košės. Sudėtinės košės, sudėtingieji angliavandeniai, negreitieji, aš ne apie bandelės ir ne apie, ir ne apie tuos pietiškų šokoladą. Ir ne apie makaronų, jeigu kietųjų dalių turi, jeigu ta prasme, jeigu tai yra pilno grūdo, kitaip yra, tada makaronai. Žodžiu, mums galima pavalgyti šiek tiek angliavandenį, nes angliavandeniai padeda gaminti serotoninui organizmui. O serotoninas reguliuoja melatonino kiekį, o melatoninas yra toks hormonas, kuris reguliuoja mūsų miegą, miego kokybę, gerina. Todėl labai gerai prieš miegą, jeigu dar norit valgyti, tau pusę jaučio nesuvalgyt, labai norėtumėt, bet bandot su savimi susitarti, paimti vieną va tą gabaliuką juodo šokolado, dėmesio 70% arba 80% nemažiau. Kakavos. Tai. Ir suvalgyti. Bus iš karto du efektai. Tai čia mėgautis, įsidėti ir ten, žinai, 15 minučių tikriausiai mėgautis. Taip, bus iš karto du tokie momentai. Man tai, pavyzdžiui, mane tai veikia, nu, emociškai. Nes aš valgau šokoladą prieš miegą. Nu, čia kaip gerai, ne? Taip. Nuostabu, fantastika. Ką nori, tą darai, maždaug. Ką nori, tą darau, kas čia man ką pasakys. Tai va, ir antras dalykas, kad tu gauni to serotonino. Ir tada gauni melatonino, ir tada rytą atsibundi, žiūri veidrodį, kas ta gražuolė. Labai gerai. Nu čia tiesiog. Nukrypau. O Jurga, žinok, tu nukrypai, bet čia mes dar tie galėtumėm rutuliuoti, bet laikas mūsų baigėsi. Ir aš turiu vieną paskutinį dabar klausimą, taip, bet trumpai. Bandysiu. Čia apie tą moterį, kuriai 45+. Moteris dažnai pastebi, kad atsiranda riebalinio audinio čia aplink, o šitas prancūzai jas vadina labai gražiai. Meilės rankėmus, tikrai esi girdėjus. Ar yra pratimų? Aš neklausiu kokių, bet ar yra, kaip jas pamažinti ir su jomis kovoti? Aš galvau, kad manęs paklausi, kaip susirast prancūzą, nes irgi viena iš opcijų. Čia sekančios temos. Viena iš opcijų – prancūzas. Kita opcija yra, tai yra mytybos klausimas ir yra tikrai puikių mytybos specialistų. Mes galėsime apie tai pasikalbėti. Ir tas miegas, dėl kurio mes čia truputį nukrypom nuo temos, miegas, kuris reguliuoja medžiagų, taip, kuris mažina streso hormono kiekį, nes per didelis streso hormono kiekis, kortizolis nuneša viską, spėkit kur. Miego režimas, fizinis aktyvumas, ėjimas, aerobika, toks, koks tau patinka, miegas, sportas ir mityba. Ir galima tikrai šitą klausimą spręsti.
atskirai galima. Ir gal labai ačiū už tavo išvalgas. Aš pati taip pat sužinojau naujo, dar kažką atradau ir man pačiai reikės irgi pergalvoti. Na, o mums žiūrinčioms tikrai labai noriu padėkoti, priminti, kad tai yra nauja Merci Merci Beauty Reta Plus portalo rubrika, kurioje kalbėsime apie tą moterį, kuriai 45 plus minus, su kuo jinai susiduria, kokie iššūkiai ir kaip tą mes siūlytumėm spręsti. Jei turite klausimų, pastebėjimų, tikrai labai kviečiame rašyti į socialinius tinklus, tikriausiai paprasčiausiai būtų tiek į Eta Plus portalą, tiek į Merci Merci Beauty, tiek į Jurgą Mikelioninę. Tai ačiū Jums labai uždėmesi ir iki kitų kartų. Ačiū. Princesės, sportuokit.